Sveiki! Šią popietę maloningai sutinkame Vytauto didžiojo universiteto Menų galerijoje 101, kur veikia Romualdo Požerskio ir Monikos Požerskytės paroda Netikėtas dialogas – moteris. Šalia manęs pats Romualdas Požerskis, vienas garsiausių Lietuvos fotomenininkų, šiuolaikinių menų katedros profesorius bei pedagogas. Labai malonu, kad sutikote su mumis pabendrauti. Labai diena. Žinome, kad paroda jungtinė dviejų autorių, šiuo atveju dar ir dviejų kartų. Bendradarbiavimas su kitu menininku gali turėti įvairiokų patirčių. Kaip sekėsi bendradarbiauti su Monika? Kokių patyrimų kartu turėjote? Tai aš esu toks mėgėjęs daryti kartu parodą su kitais autoriais. Mes su Šokta tarėmės, jis parodo su Rakausku. Žalgirių vyrai su Macijausku, Rakausku, tai modelį fotografavom trysę ir su Monika čia yra jau antroji paroda mūsų. Pirma tai paroda buvo 2009 metais Kauno galerijoje, Degantis žmogus, festivalis Degantis žmogus, ten buvo bendra didelė labai paroda ir knygą išleidom kartu. Šitą parodą gimė ta idėja išleisti mūsų kūrybos knygą. Yra paruoštas maketas, mes radom 12 bendrų temų, kurie viena iš tų temų yra kaip tik moteris. O kaip tiksliau atsirengė tas temas ir galbūt galėtumėte pakomentuoti, kokie esminės žinutės lygi būtent už šių fotografijų? Tai temos jos turbūt gimsta iš to, ką tu turi, kokia, ką fotografuoji. Daug metų fotografuoju moteris kaip modelė, kaip gamtos dalė, kūną studijuoju. Ir išskyrėm mes vasarą kartu sėdėjom, išskyrėm tokie kaip portretus daugiau, kad būtų nuogas kūnas ir matytųsi ir portretas. O kokiais būdais kuriate ryšį su modeliais, kad čia padėtų atskleisti, na, ir šiokį tokį išskirtinumą fotografijose? Tai yra turbūt ieškojimas aplinkos, kur fotografuoti, kaip tik priešingai yra, kad aplinka būtų įdomi. Ir prie tos aplinkos tie modeliai tiktų, tai toks ir toks sudėtinga, kad vieta turi būti laikas, modelis ir paskui plius ten jau yra improvizacija. Fotografuoji realizuodamas ir taip ir taip. O ar pastebėte savo stiliaus kaitą, kažkokių naujų tendencijų įtaką, ar stengiatės išlaikyti vieną autentišką braižą? Tai turbūt čia viskas nuo modelio, kaip koks modelis, toks ir stilius yra. Aš neieškau, kad būtų visiškai vienodas, pas mane daug fotografijų yra spalvotų, bet šiaip parodą mes iškart sakėm, mums tai juodai baltos. Gal įtakoja ta, kad dalis fotografijų, didesnė dalis yra fotografuojamas analoginę, didelio formato kamerą 6-7. Tai yra ta kamera dirba lietai, tu nedaug kamerų gali padaryti, tu daugiau bendrauji su modeliu, ieškai tą šitą kanolę, tokį vaizdą sukūrė, kad paspaudamas mygtuką, antrį tai kitą plastiką duodam. Plastika tokia yra neryški, labai siauriškumo zono ir tas irgi suteikia tai fotografija tokia kaip klasikinės fotografijos įvaizdžio, tokia forma pat yra. Labai ačiū Jums už atsakymus. O žiūrovams sakau, iki kitų kartų. Dėkoju. Iki. Reik suplotą, ne? Plotinimą.